Ir iš karto atsipalaidavęs, ne? Iš apačios, Tairi, iš apačios. Vo, čia gerai pralindo. Dar, pakabink apačią, vidinę koją. O, gerai. Lenda, apačią. Biški žemiau. Žemiau nuleis rankas, gerai. Dabar, Tairi, nu, šitą apatinį reikia mušti, ne? Dabar, ne, atsimeni, kaip dirbom. Apačią ir kelieną, gerai? Neprisibaudok. Į galvą prasuk Tairiną iš posūkio, ne, dabar. Prasuk. Į čiūdą reikėjo stipriau. Apačia, apačia. Dar iš apačios, va. Yra, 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 yra. Į galvą keisk. Nepaleis, ko sustoji, Tairi. Pasigavai, va, dar stipriau. Porą gerų. Opa, yra, yra, dar stipriau. Dabaik, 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 presai, dabaik. Galvą keisk. 20 sekundžių, Tairi. Labai gerai, dabar atsargiai galvą neužmesk. Liko tau ne 20, 30 sekundžių liko. Vėl, davai, paspausi, pavalyk. Jo, nepaleisk. Opa, gerai praėjo. Kelią dadėk, Tairi. Opa, yra, kelias. Os pasakyk tvarkingai, kaip kovotojai. Gerai kovoja, stengiasi, ne? Nu, os pasakyk nulindamas, ne? Duo penkis tarnį, sveikinu. Rodės, sveikinu. Turėjau atrankinę kovą, sekėsi puikiai, taip kaip ir norėjau, viskas susiklostė. Pradžiai. Varžovo smūgiai buvo gan geri, biški, jautėsi bankės, bet nusiteikiau, pasiruošiau normaliai. Nu, padariau tai, ką norėjau. Nenorėjau antro pratesimo, kokio ar trečio, norėjau per pirmą. Pagrindinį laiką nukautoti, taip ir padariau, pasisekė. Viskas taip, kaip ir tikėjus. Biškai virtų į viršų žyjai ir iš kartą apačią reikėjo prasitęsti. Matai, pradėjo jausti iš kartą. O paskui nuslydo, žinai, tu nemuši gerti. Nuslydo, jo. O paskui matai, kaip gerai lindo, ne? Tukšt. Ir tas lindimas, jie turi būti ne visi tokie, o turi būti biški laisviau ir giliau, žinai. No. No. Ir per tas rankas daug sušėrė. No. Jo. Normaliai krumpliai. Aš matau, jį kinsti iš karto, ne? Duosiu ledo, tai einu, paimsiu. Karate jau 9 metai kažkur. Per tuos metus jaunučių amžiaus kategorijoje Europoje iškovau pirmąją vietą. Jauniuose 2 metus Lietuvoje buvau pirma. Ir U2 kategorijoje taip pat Lietuvoje antra likau. Ir dabar ruošiuosi Europos čempionatui. U2. Į karatą mane atvedė geriausia draugė, su kuria dar iki šiol einam. Pradėjau gal nuo 8 metų, buvau antroj klasėj. Kiek atsimenu, tai iš pat pradžių net mamai nesakiau, kad pradėjau eiti treniruotis. Tik kai reikėjo užpildyti prašymą, sakau, mama, čia gal galiu užpildyti. Sakau, jau kaip mėno beveik kaip einu į treniruotės. Tai mama netikėjo, kad iš tikrųjų taip ilgai praeisiu. Sako, 2 savaitės paeisi ir baigsis tau visi norai čia.
Tai iš tikrųjų jau kaip 10 metų, kaip einu į karatą. Gerai, sportuoti karatą pradėjau 8 metų. Atėjau į treniruotės pakviestas draugo. Išbandžiau, labai patiko. Susiradau draugų, gerą kompaniją. Patiko būtent tas karatas stilius, kuris sportuoja. Ir dėl to ilgus metus jau ir tesiu šį sportą. Sportuoju jau 12 metų kažkur. Nuo 8, kai pradėjau ir iki dabar be pertraukų ir sportuoju. Tiesiog sportas tampa gyvenimo dalim. Ir tiesiog sunku jau dieną praleis be treniruotės galbūt. Didžiausi pasiekimai galbūt tas nuolatinis patekimas į rinktinę, kuomet patekau nuo jaunučio amžiaus grupės ir kiekvienais metais turiu čia kaip ir vietą, o varžybų didžiausias pasiekimas tai būtų galbūt laimėtas Europos čempionatas. Os, keičiasi užduotis, os, šitą pusę stovinti, atakuosite rankom ir kelienu, ik, čiūdan, džiodan, šitą pusę atakuosite rankom ir ušyru, trumpi, ilgi ušyru, os, reiškia kaip, jūs turite laikyti artimą distanciją, o jūs turite žiūrėti optimalumą ir įkirsti ušyro gerį. Os? Os. Pradėjau karatį lankyti, kai buvau 7 metų. Dar mano pirmoji trenerė, prisimenu, atėjo pas mus į klases mokyklai, padalino lankstinukus. Ir aš buvau pirmoji klasė, kuris sakiau, aš eisiu. Ir man trenerė dar pirmoji sako, tu palauk, pagalvok, su tėvais pasitarkas. Sakiau, nieko nereikia tartis, aš noriu. Po to susiklostė aplinkybės, kad perėjau į Šodaną pas trenerį Luką ir sekiau tolimesnių tikslų. Lukas, treneris mano, su metais tapo man... Greičiausiai, aš manau, jisai mano autoritetas mano gyvenime. Tiek stiprybės, tiek kantrybės, kiek jisai patiria ne tik su manim, bet su visais. Aš turiu labai daug ko iš jo pasisemti ir tai darau kasdieną. Stengiuosi tai daryti kasdieną, būdama šalia jo. Greičiausiai jis yra žmogus, kurio patarimų visada klausau ir jeigu net aš nesutinku su tuo, ką jisai sako, aš vis tiek manau, kad jeigu jis tai pasakys, jis bus teisus. Jisai žino, ką sako, jau kiek kartų neklausiau, pasigailėjau, dabar žinau, kad aš turiu jo klausyti. 3 kartus iš eilės buvau pirma Europoje, jaunučių jaunių kategorijoje. 1 kartą antra buvau Europoje ir 1 kartą trečia jaunimo kategorijoje. Man regis, kiek prisimenu, 2 ar net 3 kartus, 2 kartus, 2 metus iš eilės aš net nenorėjau startuoti iš viso, sakiau. Aš man nepasiseks, aš nepasiruošus, jis sakė, daryk, skaistė, žinau, gali. Ir net kai ir buvo kartais labai sunkių momentų, jisai įkvėpė man motyvacijas ir mes kartu laimėjome tą čempionatą. Artima distancija, išlaikom, op. Tai pradėjau 5-6 klasėje, atėjau kartu su keliais kaimynais, tiesiog pakvietė ir norėjau taip pat išbandyti. Iš pradžių sakiau, kad nieko rimto nesieksiu, tiesiog dėl savęs pasportuoti truputį ir viskas. Bet taip išėjo, kad nuvažiavau į vienas varžybas, pasisekė, todėl buvo motyvacija sportuoti toliau. Tai taip varžybas po varžybų. Ir esu ten, kur šiandien. Rata yra ne vien tik sausų sportas, bet čia susideda vien tik pagarba kitam. Labai turi turėti motyvacijos eiti tolyn, nes bet kada gali suklupti. Tie, kurie stovėjote čia, atakuojate Gizo, tie, kurie veidų Širom. Nos, Čiukamaitė. Hadžimė!
Jumai! Atvedė tėtis į klubą, dar buvo Kinava, nes Šiodanas įsikūręs, buvo 4 metai, kai pradėjau sportuoti. Nu, bet ką aš ten metus palankiau, pertrauką padariau, nes per mažas buvau. Kvailiau, kvailystės būdo, tai kai suaugau 8, tada pradėjau lankyti, tai iš viso gaunasi 9 metai, kai tai sportuoju. Aš žinau, kartais būna dienų tokių, kaip nebesinori, nori mestis, bet susikaupi, susijėmi, vėl ari, darai savo darbą, ką reikia ir va, atėjo kaip šiandien tokia diena, kaip laimėjau, patikau Europą, rinktinės Lietuvos ir džiaugiuosi, ką čia be pridursi. Dirbti tiksliai, greitai, sumaniai. Kaip? Bus 4 kovos, mūsų ranka tai, dirbti tiksliai, greitai, rankom kojom, saugoti galvą varžovą, partnerio. Os, Džiukamaitė. Karate pradėjau lankyti 2 klasėje, atrodo, tėveliai nuvedė į treniruotės. Pirma treniruotė nebuvo lengva, pamenu, buvo ir ašarų. Jo, taip, pradėjau lankyti. Iš karto pakankamai gerai sekėsi po truputėlį, tobulėjau ir tuo metu, kai lankiau karate, bandžiau dar kelis būrelius, buvau ir krepšinį nuėjęs ir futbolą, bet neprigijo, tiesiog pasilikau karate treniruotės ir sportuoju iki šiol. Sportuoju aš 11 metai, atrodo, net neskaičiuoju kažkaip jau taip. Toks dalykas, tie metai jau eina savo eiga ir kaip natūralus dalykas gaunas, tiesiog neskaičiuoju, 11 metai atrodo. Iki šiol aukščiausi pasiekimai yra turbūt Europos čempiono titulai, tai su iki 16 metų ir iki 18 metų Europos čempionas. Išdalino lankstinukus, tai tiesiog susidomėjau ir iš tikrųjų nesigailiu, kad pasirinkau šį sportą, nes gali patobulėti tiek dvasiškai ir fiziškai. Ir va dabar Lietuvoje palikau 2 ir ruošęs Europos čempionatui. Aš manau, kad merginos šiam sporte taip pat yra labai gerai, kadangi jos išbando save, stiprėja taip pat, kaip sakiau, ne tik fiziškai, bet ir dvasiškai. Taip pat išmoksta apsiginti ir tampa savarankiškomis. Jo, pasiekimus turiu, aš savo akimis matau gana nemažus, kaip dar tik būdama 20 ir greičiausiai vien Luko dėka trenerio. Nežinau, ir tų varžybų daug, bet dabar Europa svarbiausia bus šita. Turi iš savęs turėti norą visada laimėti ir emociškai, tiek morališkai turi būti labai stiprus, jeigu nori toliau siekti kažkokių tolimesnių tikslų. Sužinau, šiandieną patekau į iki 22 metų Europos suaugusių čempionatą. Tai
kol kas artimiausias tikslas yra laimėti jame, o paskui žiūrėsim. Norėtųsi ir į pasaulio čempionatą nuvažiuoti bent sudalyvauti.